Sveiki, mėlyjei, grįžę po reklamos, taigi primenu, mūsų laidos tema yra kaip lavinti atmintį, kaip atsiminti. Nagi, ir mes jau turime studijoje svečią, lektorių Lauryną Pečkaitį. Labas vakaras. Labas vakaras, Lauryna, mes net atsimename, kad jūs pas mus jau 3. kartą. Aš irgi atsimenu. O paklausti turėčiau pirmą klausimą ir apie ką aš čia, ogi apie atmintį. Taip, mūsų vargšai, dažniausiai pensininkai, daro vieną dalyką. Jie užsirašo savo PIN kodus ant lapukų, įdeda tuos lapukus į piniginės, po to vagis pavogia ne tik paskutinius centus, bet ir tą PIN kodą sužino. Tai ką daryti, kad atsiminti tą PIN kodą? Tai apskritai, kalbant apie atminties lavinimą, yra du pagrindiniai turbūt dalykai. Tai yra pirmas dalykas, yra vaizduotė. Jeigu vaikai kažkodėl turi geresnę atmintį, jeigu jie turi motyvacijos kažką mokytis, vien dėl to, kad turi geresnę vaizduotę ir sugeba savo fantazijos pasaulyje, kūrybiniam pasaulyje informacijai suteikti emocijų. Ir antrasis dalykas yra būtent emocijos. Emocijos padeda perkelti informaciją ilgalaikę atmintį. Dabar, kaip taisyklė, mes skaičių tiek PIN kodų, tiek telefonų numerių neatsimenam dėl to, kad jie nekelia emocijų, jie yra šalti ir tokie nekelia žmogiški. Telefono numeris, tai kaip... Taip, tik tai tuo atveju. Bet patiems skaičiam, pavyzdžiui, atsiminti. Tai patys skaičiai nekelia emocijų. Aha, tai kaip tam žmogui? Tai yra viena sistema, kuri leidžia paversti skaičiukus į gyvūnus, daiktus, tam tikrus juokingus simbolius ir paskui juos jungiam į vientisą fantastinę juoką keliančią istoriją ir taip atsimenam. Telefono numeris, salotų, pavyzdžiui, receptas. Burokėlis dar ten žernelis, o žernelis yra 1, burokėlis 2 ir ten taip... Palauk, nemalks smegenų man dabar. Čia man dar labiau sudėtingiau, kažkaip dar sudėtingiau čia atrodo. Aš tai gerai, Laurinai, kad iš karto būtų aišku. Sakykime, na, sugalvosiu dabar skaičių, kokį nors sunku. PIN kodas 8-4-7-6. 8-4-7-6. Vat kaip asociacijom, kaip atsimeni žmogui? Aš jau net užmiršau pasakyti. 8-4-7-6. 8-4-7-6, va, kaip atsimeni. Tai tiesiog pagal savo sistemą verčiu tuos skaičiukus į gyvūnus simbolius. Tai yra 8 pas mane yra smėlio laikrodis, nes labai primena smėlio laikrodį. 4 yra būrinis laivelis, nes primena būres ir stiebą. 7 yra dalgis. Ir paskutinis 6 buvo, ne? Aha. 8-4-7-6. Bet žinote, Laurinai, tą eiliškumą aš galiu sumaišyti, pavyzdžiui, pirmą pagalvosiu apie dalgį, paskui apie laivelį ir kažkaip vėl gali susimaišyti. Tai tiesiog logiškai tada galime juos sujungti, kad eilės tvarka išliktų. Įsivaizduojam didelį smėlio laikrodį, kuriame vietoj smėlio smilčių krenta maži laiveliai. Tada nusikeliam rakursas į vidų, nusikeliam, kas sėdi laivelėje. Laivelyje sėdi dalgis, 7. Giltinė. Arba giltinė su dalgiu. Fantastika, kyla emocijos. 6 mano sistemoje yra kažkodėl dramblys. Dramblys užvertęs į viršų straublį. Tai galbūt tas dalgis vejasi dramblį. Giltinė ateina jau pasakyti, kad dramblių jau ate. Tai natūraliai mes atsikeliam, kai prisimenam tai, kai kyla natūralios asociacijos. Pavyzdžiui, gimimo metai, amžius kažkieno ir panašiai. Bet problema būtent tada, kai neatsimenam. Tada yra pagalbinės tokios priemonės, kurios kelia emocijų, kuriuose reikia panaudoti vaizduoti ir tai yra ilgalaikė atmintis. Lavinti vaizduotę, žaidžiant pačius įvairiausius juokingus žaidimus. Pavyzdžiui, keliaujat su šeima automobilyje ir paprašykit, kad kiti šeimos nariai pasakytų 2 tarpusavį nesusijusius dalykus. Ir jūs tada 2 minutės, pavyzdžiui, pasakokit apie tuos 2 žodžius, stengdamiesi juos logiškai susijęti, sujungti kažkaip. Pavyzdžiui, dangus ir melioracija. Oi, labai susiję. Taip, jeigu lyja lietus, pavyzdžiui, melioratorius negali dirbti, nes ten griūna griovys jam. Arba prilyja labai daug balų ir jas reikia numelioruoti. Labai nemalonu šlapia. Reikia įsivaizduoti, kad patys dalyvauja to istorijoje ir su visom tom emocijom. Per visus pojūčius jaučiat ir... Tai emocija yra labai svarbi. Labai svarbi, vienas svarbiausių dalykų. Kaip čia susiję? Mes lavinam vaizduotę ir nuo to gerėja atmintis? Kažkaip nepagaunu. Atmintis visiškai nėra lygų intelektui. Atmintis lygų vaizduotė. Daugiau. Ir nesvarbu, koks tavo intelekto koeficientas, netgi vaikai, pavyzdžiui,
tikrai turi geresnę atmintį už mus ir, tarkim, žemesnio intelekto žmonės, kaip dažnai būna irgi. Jo, jie kainas visas gali pasakyti. Taip. Ypatingai gėrimų. Ar žinot, beraščiai ir raštingi žmonės mes, kurie turi geresnę atmintį? Beraščiai turi geresnę atmintį. Nes paprasčiausiai jiems reikia atsiminti. Reikia tą kasdieninę informaciją, jiems svarbią informaciją atsiminti. Nemoka užsirašyti. Dėl ko reikalingas, pavyzdžiui, vaizduotės lavinimas? Dėl to, kad mes sugebėtumėm greičiau sukurti asociaciją. Dalykai arba informacijai, kuri natūraliai neįsimenama mums atrodo. Ne šalta, pavyzdžiui, tie patys skaičiukai, bet jie nesisieja su gimimo data ir panašiai. Bet žmonės ir veidai, taigi mus, pavyzdžiui, duoda emociją, bet susipažinai, pamiršai vardą. Ir negali prisiminti, o taip gėda yra paklausti. Kaip fiksuotos veidus ir žmonių vardus? Čia yra pats klaikiausias dalykas. Sakykite, kas vyksta tuo metu, kada aš duodu žmogui ranką ir jisai sako savo vardą ir aš sakau, pirmiausia, turbūt vyksta žmogaus skenavimas ir tas vardas taip prašoka. Tikrai labai skaudi tema man buvo, vardai ir veidai. Ir aš paskui padariau analizę, kodėl tai buvo. Kažkada nepavyko įsiminti, aš stengiausi, nepavyko įsiminti vardo ir veido, susijęti kažkokio žmogaus. Ir tada aš savo pasakiau, aš negabus vardam ir veidam. Išvardykit mūsų vardus, prašom. Tai mes tą ir padarysim. Kaip galėsim galima vieni kitiem įsiminti ir ilgalaikį atminti. Mes galėsim susikurti visi. Tai tarkim, ir ateityje paprasčiausiai klausydavo, įsivaizduojam, tokio velniuko, kuris sėdė ant peties ir sako, tu niekada neįsimeni vardų ir veidų, tu tam negabus. Tai aš net neklausydavau to vardo, net nesistengdavau. Mes esam žmonės, mes iš prigimties esam tingus ir mūsų smegenys yra tingas. Ir jeigu susirandam kažkokį mitą arba mintį, ant kurio susikabinam ir save pateisinam, tai tada ir net nesistengiam. Tingim įsiminti. O tarkim, teoriškai vardus ir veidus kaip įsiminti, tai vėlgi panaudojam vaizduoti ir sukeliam kuo daugiau emocijų. Visų pirma, atsirinkam, ką mums reikia žinoti. Tai yra vardas, veidas ir išvaizda. Tai yra išvaizda, vardas ir pavardė greičiausiai. Vardas, veidas, vaizdas, viskas iš V raidės. Ir tiesiog visus šituos tris dalykus sujungti vientisą kažkokią fantastinę istoriją. Tu stenkis skirti maksimalų dėmesį ir suteikti savo kiek įmanoma daugiau laiko tom asociacijom sukurti, kai tu susipažįsti. Tai įdėmiai paklausi vardo ir per tą laiko kuriu, ar ne? Jeigu nepavyksta, neužtenka laiko, perklausiu vardo, kad patikslintų, ar ne? Jeigu dar neužtenka, galiu paklausti vardo kilmės žmogaus. Aš turiu krūvą laiko sukurti tai asociacijai, tam žmogui konkrečiam įsiminti. Ir tada einam prie antro, prie trečio ir prie penkto. Nu, PVZ. Tai tarkim, galime mes savo vardus įsiminti, ar ne? Eik susipažinti. Prisipažįstu, kai jau žinau mintinai. Malonu, Laima Tamulytė labai. Laurynas Pečkaitis. Nu, da, paklauskit kartą. Dar, tikrai prisimena. Laima Tamulytė. Taip. Bet dabar galim parodyti žiūrovam, kaip įsiminti, tarkim, jeigu jūs pirmą kartą pamato ir Laima Tamulytė. Išvaizda, vardas, pavardė. Ir panaudojam savo vaizduotę. Kaip galėtumėm susijęti? Laima, laimė, laiminga. Laiminga. Laiminga laimė. Nu, va. Labai šaunu. Ir labai siejasi su šypsena. Taip. Nu, da, ką mes pasakykite Tamulytė. Tamulytė, pavyzdžiui, mano pavardės pirmoji raidė. Man asmeniškai. Kaip dar? Mulytė, mulat. Jodinėtis. O man niekaip ne Tamulytė, nu kažkaip pat niekaip. Jūs su šypsena, konkrečios išvaizdos moteris, sėdė ant mulo, ar ne? Ir laimę dalina šypsasi, ar ne? Nu, taip, mulas, nu tai Tamulytė. Mulytė. Būtent ta mulytė. Taip, ta. Galima žodį pavardę skaidyti į dvi dalis ir, pavyzdžiui, tam lyti. Galbūt laimė kažkokie lyja. Iš dangaus ar dar kažkaip. Ir tada kiekvieną kartą, kai pamatysim laimę, mes matysim tą tokį biblinį vaizdelį. Arba biblinį vaizdelį, arba ant mulo sėdinčią, kyla šypsena, belieka tik tai iššifruoti. Ingal Šalkauskaitė, ne? Ir konkreti išvaizda. Tai kaip galėtumėm susijęti? Šaltis. Man pats pirma asociacija pavardė buvo Šaltis Kausto. Tai kažkodėl jūs įsivaizduoji žiemą kažkur lauke ir sukaustytą šalčią, ar ne, net sunku pajudėti, ar ne? Ir belieka tik tai vardas Inga.
Tai Inga, blogiausia atveju galima savo kažkokį pažįstamą pakviesti arba žinomą žmogų dar į istoriją įpinti, pakviesti ir jos kažką kartu veikia. Mano vardas ir pavardė labai lengvai Labai lengva, ne? Taip. Dar nieks turbūt Karūnos Gintarė su karūna. Ne, Gintaras karalius. Mūsų Gintaras yra mūsų brangakmenis, ar ne? Man kažkodėl taip asocijuoja. Bet reikia jūsų išvaizdą, dar susijęti su išvaizdą. Tai aš nepanaši Gintarė. Uždedam karūną, įsivaizduojam pajūryje kažkur neša didelį gintaro gabalą. Arba... Tinkama. Jeigu jau visus pasakė, tai ir apie mane dar pavarykite. Dievo tvarinys jau. Tvarijonaitė sutverta. Sutverta kam? Iš karto Jonui. Nesigalvoja. Varijonaitė, nu tai Jonui sutverta. Arba įsivaizduojam, jūs, konkrečiai jūs, per Joninės Jurginus kaišot, Jurginais puošia tvorą, pavyzdžiui. Nevaikštų. Visi ieško... Nu, mama, tai... Tai mokyklos buvo ta tvora, iš tikrųjų. Merginos. Grįžkime prie taisyklių. Matau, ant lentos labai daug taisyklių surašyta. Kas tai yra? Vienas iš jų yra tikslas ir motyvacija. Atminties lavinime, kaip ir visur gyvenime, reiktų turėti tikslą. Kam tą darau taip? Jo, kam tą darau, nes tada kils natūrali motyvacija, dėmesys, koncentracija atsiranda ir panašiai. Antras mitams ne. Aha, tai mes save pateisinam, kaip minėjom, prisigalvojam pačių įvairiausių mitų, kurie, tarkim, leidžia pateisinti, kodėl mes turim prastą atmintį. Kad vyresni žmonės negali išmokti, kad aš neįsimenu vardų. Atmintis prastėja. Pasitikėjimas trečias. Pasitikėjimas irgi reikia savo pasakyti ir žinoti, kad aš galiu išlavinti, aš galiu pasiekti tokį ir tokį lygį, ar ne 2-3 kartus ilgesnius sąrašus įsiminti, 2-3 kartus daugiau vardų ir veidų įsiminti, negu iki šiol turiu. Ketvirtos čia mistinės tokios raidytės. Kad išsiaiškinti mistinės raidės, mes iškeliaujame į reklamą, o po reklamos kalbėsime dar ir apie minčių žemėlapius. Nepabėkit. Nerealios namų šeimininkės. Kalbamės apie atmintį. Čia yra atminties formulė, puikios atminties formulė. Tai A jau yra atmintis, o Vaizduotė. vaizduotė, taip, ir L. Lavinimas. Ne. Logika. Ko galvoju? Vaizduotė plus logika. Aha. Tai tiesiog mes labai retai išnaudojam visą savo smegenų potencialą. Tai yra kairysis pusrutulis, loginis ir vaizduotė, kūryba dešinysis. Atminties formulė, kita puikios atminties formulė. Tai du tarpusavėje atrodo prieštaraujantis vienas kitam dalykai, ne, atsipalaidavimas ir koncentracija. Visiškai. Sinonimas ir antonimas. Geriausiai įsimenam tada, kai vienodai aktyviai veikia abu šitie dalykai mūsų smegenyse vienu metu. Multisensorika tai yra visų savo pojūčių įdarbinimas. Tai yra mes, kai gaunam naują informaciją, jeigu ją įsisavinam per regėjimą, klausą, lytėjimą, skonį ir kvapą, tai 5 kartus geriau įsiminsim, negu tik tai pamatydami arba išgirsdami. Sveika mityba. Tai labai svarbu. Tai yra labai svarbu. Visiškai aišku, to mes nedarom, bet žinom, kad tai yra būtina. Reikia pailsėti, bet irgi reiktų nusistatyti, kas jums yra taisyklingas tas ilsėjimas, taisyklingos pertraukos. Tai mokykloje labai protingai sugalvotas yra akademinė valanda. Taip. Ar ne? Tai yra tame logikos. Bet aš siūlyčiau dar dažniau daryti pertraukas, pavyzdžiui, kas pusvalandį. Pritariu. Kas pusvalandį 2-3 minutės užsimti kažkokią fizinę veiklą, kad mūsų protas pailsėtų, bet ir tuo pačiu, jeigu fiziškai dirbam, gauname deguonies į smegenis. Aš tai dabar logiškai dirbu, jau žinokit, kokį 20 minučių, nes vis galvoju, aš klausiu apie tos minčių žemėlapius. Tai bandau grįžti kitų žemėlapių. Kas čia per daiktas? Minčių žemėlapis yra paveiksliukai. Yra paveiksliukai, kai mums norima įsiminti informaciją, mes ant lapo, ant balto lapo sudėliojam paveiksliukais ir raktažodžiais. Mes vaizdinė iš prigimties turim gerą atmintį, dėl to, jeigu nupiešta yra, užšifruota taip, tai mes labai lengvai atsimenam. Mes puikiai fotografuojam atmintimis. Ačiū Jums labai, Laurinai, laukiam dar 4 kartą mūsų nerealių namų šeimininkių laidoje, o žiūrovams jau sakom, iki rytojus, iki pasimatymo, mes labai Jūs mylim, labai džiaugiamės, kad žiūrit mūsų laidą 19:10 per Baltijos televiziją kiekvieną darbo dieną.